ketvirtfinalio mačas vyks gegužės 5 dieną Kaune. Vestermanas, perdamas Milakniui, Ulanovas, jo galingas dėjimas iš viršaus, štai taip, paskutinė vinis šiame susitikime Kauno Žalgirio komandos pasirodyme. Dėlis pamato atsidengusi Tamulį. Ir nedengiami, nepataiko pasvaliečiai, čia Drew Gordonas. Na, šis aukštaugis gali bėgti ir greitai į polimą, matėme ne kartą ir...